Kai kartais nesiseka sporte, būna taip, po nepasisekusių varžybų treneris rėkia ant žaidėjo, aš jums, vyrai, nu tokia aš prašiau jūsų žaisti taip, kaip niekad nežaidėt, o ne taip, lyg niekad nežaidėt. Geras. Kalbasi du bičiuliai, ką darytum, jeigu dykumoj sutiktum nuodingą gyvatę? Nu, aš nežinau, nušaučiu. O jeigu neturėtum šautuvo? Nu, durčioje. O jeigu neturėtum peilio? Klausyko, kieno tu pusė? Mano ar gyvatė? Ateina žmogelis pas gydytoją, sako, taip, kas blogai, ko skundytis? Nu, man atmintis striginėja. O dažnai stringa. Kas? Atmintis? Kokia atmintis? Geras. Dar vienas negirdėtas. Moters nuotaiką galima nusakyti pagal jos rankas. Jeigu jos smaugia tavo kaklą, reiškia jį šiek tiek nusiminusi. O tai... Radai? Žmona pasisodino vyruką priešais savo vyrą ir vėl su kvapu, žinai, sėdi. Sako, taip, Artūrai, tu žadėjai po vestuvių pasikeisti ir tapti kitų žmogumi. Tiesiog nebegerti. Sako, taip, žadėjau ir pasikeičiau, bet tas kitas žmogus, tai ne. Kitas žmogus. Paprastas, studentiškas. Du vyrai studentų bendrabutė. Tomai sako, laikom keulę. O ko tu išpratėjai, taigi smirda? A nieko, sako, pripras. Jie tokie galbūt jo iš senesni, bet tas toks vaikiškas. Aha. Irgi fainas. Gydytojas sako, man akise dvigubinasi. Daktaras sako, tai sėskit ant kėdės, ant kurios. Trumpi geri. Dar vienas paskutinis iš mano turbūt krepšio. Brangioji, komentuok prašau, nu kokią nors knygą. Ką čia galičiau perskaityti? Kokį tekstą? O, žinok, imk va ir perskaityk tėvę mūsų, kol aš tavo telefone SMS'us skaitau.